tai yra neįlinė situacija, unikali gal tiek Lietuvos masto, ypač Alytaus, nes tai pirmas toks atvejis per visą nepriklausomybės laikotarpį, kai nepavyko susitarti dėl darbotvarkės. Aišku, čia yra visiškai mero atsakomybės klausimas, nes nesugebėjimas kalbėtis su visais tarybos nariais, negirdėjimas jų siūlymų, teikimų, nuomonės, privedė prie tokios situacijos, prie kurios mes esame. Ir aš manau, kad ta situacija brendo ilgą laiką ir meras, manau, kad meras yra praradęs didžiosios tarybos narių dalies pasitikėjimą ir kalbėkime atvirai, šitie atstatydinimai tiek direktoriaus, tiek pavaduotojos, tiek vicemero yra pasieka to, kad taryba negali šiandien atleisti mero iš pareigų, nes toks įstatymas yra, kol nepažeidęs konstitucijos, tai manau, kad reikia girdėti, reikia išmokti ir suprantu, kad gaisras praėjo ir tie visi gesinimo laurai bandymas pasimaudyti iš šlovės spinduliuose praėjo, dabar reiktų nežiebti gaisro taryboje, mieste, nes tai yra tik jo atsakomybės, kompetencijos ir sugebėjimo vadovauti ir tartis klausimas. Čia nėra jokių kitų klausimų ir tikimės, kad žmogus susiprotės, nereikia gazdinti miesto, kad bus tiesioginis valdymas, nes mes nematom nieko blogo, jei jis ir bus, tai reiškia vėl parodys, kad žmogus negali susitarti, negali vadovauti. Tai čia bus jo atsakomybės klausimas, mes to nebijome, nereikia šantažuoti žmonių. Ir manau, kad ateis laikas, kai nugalės protas, logika ir skaičiai.